Buvo taip. Alytuje gyveno du simpatiški jaunuoliai – vaikinas ir mergina. Tai aš esu Vakaris. Ir čia yra Lukrecija, mano partnerė. Laisvalaikiu Vakaris žaisdavo krepšinį, o Lukrecija – tinklinį. Tačiau artimesnė jų dviejų draugystė užsimezgė visai ne sporto aikštelėje, bet radio laidoje. Na, aš tiesiog žinau, kad Lukrecija dainuoja. Buvau girdėjęs, matęs ją dainuojančią. Na, bet šiaip labai faina mergina. Faina. Cheap spirits and drink them straight. Me and my friends are not thrown up. Susitikome, susipažinome, taip pat susirinkome būtent dėl Alytuje vykstančios radio laidos auksinis mikrofonas. Taigi mes ten sudalyvavome ir viena iš tos laidos vedėjų mus užregistravo į šitą renginį. Taip naujai iškepta grupė atsidūrė X-Faktoriaus atrankose. Ir žinoma, čia Vakarį ir Lukrecijas laukia ne tik susižavėjimo komplimentai, bet ir tiesmuki klausimai. Jūs pora? Ne. Dar ne. Kodėl padarėk pauzę? Tu nori būti pora? O tu nenori. Ne, jis su jie draugauja. Na, aišku, iš pradžių tai susibūrėme pabandymui, galima sakyti, kaip mes derėsime, bet dabar jau mes galbūt galvojam, kad būtų visai įdomu ir ateityje kažko pasiekti kartu, kaip duetui. Ir teisingai, ambicijos geras dalykas. Juolab, kad bendros pergalės paprastą draugystę gali paversti ir šiltesniais jausmais. Labas vakaras. Labas. Pristatykit. Esu Lukrecija. O aš Vakaris. Ir kartu jūs? Lukrecija ir Vakaris. Gerai, kad paaiškinot, nes nesupratau. Gerai, tai ką jūs veikiate kartu? Papasakokit šiek tiek apie save. Tai mes dainuojame apie metus. Na, jinai pakvietė mane dainuoti kartu su ją. Tik dainuoti? Dainuoti ir groti. O jie pora ar ne? Ne. Ne, dar nesakai. Ne ir nebus. Papasakokit, ką dainuosit ir kodėl jūs rinkot būtent šitą dainą? Dainuosim Edo Sheerano dainą Castle on the Hill. Pasirinkom šitą dainą, todėl nes jinai mums tiesiog labai patiko. Gerai, aš labai tikiuosi, kad mums visiems jinai irgi patiks ir linkiu jums sėkmės. Ačiū. When I was 6 years old, I broke my leg. I was running from my brother and his friends, and tasted the sweet perfume of the mountain grass rolled down. But I was younger then. Take me back to when I found my heart and broke it here, made friends and lost them through the years. And I've not seen the roaring fields in so long. I know I've grown, but I can't wait to go home. Singing to the
jauti, Marijonai? Viskas taip siaubingai blogai. Nežinau, kas ištrauks mane iš to liūdėsio dubės. Kodėl jūs taip fainai dainuojat? Košmariškai gražu. Tiesiog jūs taip gražiai limpat. Viskas taip skanu. Tai yra, nu, superinis skaniausias patiekalas. Jūs esat superinis duetas. Jūs tokie minkšti, tokie jaukus iš tikrųjų. Tai retai būna. Fainai, ačiū labai. Ačiū jums. Ačiū. Aš tai jaučiuosi kaip apkerėta, apžavėta. Tokią meilę jaučiu. Ir esu labai, labai laiminga, kad mes turime tokių nuostabių, šviesių, žingeidžių, visapusiškai gražių ir muzikalių žmonių. Ačiū jums labai, kad čia esat. Ačiū jums. Oi, čia net nėra ką diskutuot. Sakom verdiktą Samai. Tai. Sauliau? O tai. Tai. Jūs turit kelią vietą. Toks jis, žinai, kad viskas prieš akis dar, tik tai va tokia stadija, kaip gražu. Kokie fainai. Ei, pasimėtės, nežinai. Turi savo tėvus, reikia pasimėtės. Tokios emocijos dėlas. Viskas taip gerai pavyko ir dėl to mes ir džiaugiamės. Jūs esat pasirodo geras duetas. Žiūrėk, geras. O tai svarbiausia. Nu darykim posmą visi. Euforija. Labai plaka, labai. Jo, labai jo, daug džiaugsmo.